Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ekskursija su Gabija. Sveiki, studijoje Gabija Lunevičiūtė. Na ir mes visi žinome, kad antradienį, tai yra vasario 16 dieną, Lietuva minės jau 103-asias valstybingumo atkūrimo metinės. Na ir dauguma mūsų, taip pat ir mes tikriausiai tą dieną turėsime daugiau laiko palisėję, pasidžiaugti ir kažkaip tai paminėti šią dieną, pagalvoti apie save, apie mūsų šalį, apie jos valstybingumo kelią, tokį gana vingiuotą ir, na, kaip taip yra, kad šiandien mes gyvename Lietuvoje ir negalime kalbėti lietuviškai. Na ir šiandien apie tai mes ir kalbėsime, taip pat ir apie vietas, kurios yra susijusios su Lietuvos valstybingumo keliu ir pačiu valstybingumu. Na ir džiaugiuosi galėdama pristatyti šiandieno studijos svečią, Vilniaus universiteto dėstytojo kultūros istoriką Darių Kuolį. Sveiki. Sveiki. Gerbiamas Dariau, būtent jūsų iniciatyva prieš keletą metų prasidėjo tokia labai graži, na, pagerbimo arba prisiminimo paminėjimo forma, kaip valstybingumo kelias arba eisena nuo katedros iki Aušros vartų ir galiausiai iki Rasų kapinių. Teisingai viską pasakiau kol kas? Taip, tai buvo mano idėja, bet jai pritarė dvi labai rimtos organizacijos. Lituanistų sambūris, jungiantis mokytojus, lituanistus ir akademikus, ir Lietuvos istorijos mokytojų sąjunga. Tai be šitų organizacijų ir žinoma be Vilniaus savivaldybės, kuri irgi pritarė tą idėjai, to valstybingumo kelio nebūtų buvę ir, aišku, nebūtų buvę be moksleivijos. Nes iš pradžių buvo pati idėja, bet kai tūkstančiai moksleivių susirinko katedros aikštėj pirmas ik prieš keletą metų, dar prieš 18 metus, man atrodo, 15 ar 16 metais, tai buvo didelis įvykis. Tai buvo didelis įvykis ir jaunimui buvo smagu. Smagu tuo valstybės keliu eit, girdėt iš signatarų namų balkonėlio vieną ar kitą valstybę žmogų, tuomet prezidentas Valdas Adamkus jaunimą sveikino, Vytautas Landsbergis prie filharmonijos pastato, kartu su moksleivyje giedojo tautišką giesmę. Tai visi tie dalykai iš tikrųjų ir praeitis, gili praeitis, ir šimtmečio praeitis, ir valstybingumo šiandieną, valstybė šiandieną, susitikti jaunimui su valstybė kūrusiai žmonėmis, darė iš tikrųjų didelį įspūdį. Ir gaila, kad šiemet mes šią idėją perdavėm savivaldybei, perdavėm, kiek girdėjau, savivaldybė perdavusi yra Lietuvos radijui ir televizijai, gal simboliškai kažkas įvyks virtualiai, bet taip pat grupelės, nedidelės grupelės žmonių tuo keliu nueis ir pagerbs daktarą Joną Basanavičių, kitus signatarus. Tai vat būtent, kadangi šiemet mes dėl visiems žinomų priežasčių negalime to daryti didingai su vėliavom, su būgnai, su muzika, ar ne, negalim jausti to tokio bendrybės ir didybės jausmo visi kartu, bet mes kiekvienas tai galime padaryti arba asmeniškai, arba su savo šeima ar artimaisiais, bet suprantat, kada kažkas veda tuo keliu, tai tu tiesiog eini, ar ne, ir tame dalyvauji, bet kada reikia pačiam tai pasiorganizuoti, tai pabandykime dar jau kažkaip ir padėti žmonėms, kaipgi būtų galima patiems nueiti tuo keliu arba sužinoti, pamatyti ar atpažinti tam tikras vietas, kurios yra susijusios su valstybingumo keliu. Tai jūs sakote, kad pirmas jūsų, na, susibūrimo tas taškas, tai yra katedros aikštė. Ar taip jūs ir siūlytumėte eiti patiems žmonėms, ar kažkaip galime padėlioti tą maršrutą kažkaip kitaip? O maršrutas gali būti patys įvairiausi. Dėliokim. Vilnius yra prisodrintas istorijos ir pačios seniausios. Iš tikrųjų, tai mūsų didžioji sostinė ir imperijos miestas, Lietuvos imperijos miestas, iš Vilniaus valdytas ir Kijevas ir didžiausia Europos valstybė kažkada valdyta. Ir taip pat Vilnius yra lietuvių ir baltų sakralinis miestas, šventas miestas. Viso šventiklo, šventovės, pagrindinė šventikla, tautos šventikla yra Vilniuje. Ir katedra yra, na, ta vieta, kuri sujungia mūsų sakralinę istoriją ir politinę istoriją.
katedroje ilsisi ir Vytautas Didysis, ir Švitrigaila, ir Didysis kunigaikštis Aleksandras. Nu kur tas Vytautas Didysis, tai gal nėra labai jau aišku. Greičiausiai. Dabar archeologai spėja, kad vis dėlto užmūryti palaikai turėtų būti kažkur Vytauto katedroje. Kad jie spėjama, kad jie buvo vis dėlto atrasti prieš antrąjį pasaulinį karą ir likę yra katedroje. Tai garsus Lietuvos archeologai tokią hipotezę kelia ir greičiausiai, kad jinai pagrįsta. Bet čia taip pat katedroje vyko ir modernioji Lietuvos istorija. Katedroje 27 metais vyko atsisveikinimas su Jonu Basanavičiu. Irgi vasario 16 dieną, beje. Po jau vasario 16. Nu, bet mirės, turėjom ne, kad Basanavičius mirė vasario 16 dieną. Čia tai 27 vasario ir tai buvo irgi, na, Basanavičius nebuvo uolus katalikas, žinom. Bet Vilniaus vyskupas Romualdas Jelbžigovskis sakė net lietuvišką prakalbą, pagerbdamas Joną Basanavičių. Tūkstančiai vilniečių ėjo atsisveikinti. Tai irgi, iš esmės, tas valstybės kelias eina Jono Basanavičiaus laidotuvių keliu irgi į rasas. Ir eina pro labai svarbias vietas. Mes pačią Pilies gatvę, Pilies didžiąją gatvę, esam prisodrinę pastatų, kurie yra susiję su Lietuvos valstybės likimu. Ten vyskupų rūmai, garsiausių vyskupų namai. Ten mes kalbame apie Pilies gatvę, atsiprašau, kad pertraukiu, bet Pilies gatvės du tikriausiai, ar ne, tas pirmas pastatas, Pilies gatvės, ten yra buvę kurijos vyskupystės, Vilniaus vyskupystės namai ir kilmingieji dvasininkai ten nuo seno, nuo viduramžių turėjo savo pastatus ir ten yra gyvenę mūsų vyskupai. Toliau šiek tiek, toliau gyvenęs ir Valerijonas Protasevičius, mūsų universiteto kolegijos steigėjas ir taip pat daug garsių žmonių iki ir palaimintasis Matulaitis ten yra gyvenęs ir dėjomės lentelės neturim iki šiol Vilniaus vyskupui Jurgiui Matulaičiui. Tai vat taip pat ten yra ir valstybės kelias, nes ir Konstantinas Ostrogiškis, ir Radvilas Perkūnas, ir daugybė garsių politinių veikėjų, gynusių Lietuvą, kūrusių Lietuvą, Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, ten turėjo savo rūmus, savo namus, ir mes einam ir pro Radvilo Juodojo statytus rūmus, kardinaliją, kardinolo Jurgio Radvilo namus, dabar jie išlygia tik gabaliukas, bet vis tiek ten greta viskas. Šitoje vietoje gal reikėtų patikslinti dėl to, kad jeigu žmonės susiruošia tą kelionę, tai va tarkim atsistos, sakys, kurgi tie rūmai. Tai va paminėjo, kad liko tik tai gabaliukas, bet turbūt, na, gal prasminga yra pasakyti, kad yra kampinis pastatas tarp Šventų Jonų ir Pilies gatvės, tas toksai pilkas sovietmečio statytas namas. Ir va čia labai gerai, kad tokią detalę paminėjote, irgi visiems vertėtų užsukti šiek tiek iš Šventų Jonų gatvę ir pasižiūrėti, kur tas pilkas sovietmečių statytas namas baigėsi ir jisai bus susiliejęs su tokiu gelsvu, būtent Radvilų kardinalijos rūmų, nu kaip čia pasakyti, likučiu. Likučiu, taip, likučiu. Pamatai, aišku, yra, ten daug įdomių rusiai. Dalykų, rusiai galima būtų daug atrast, bet kol kas tyrimų tokių rimtesnių mes neturim, bet ten buvo Alberto Goštauto kažkada namai. Ir Radvilai pasidarė iš tikrųjų reprezentacinius rūmus miesto centre. Kažkada greičiausiai ten buvo ir Turgaus aikštė, ir pats miesto centras. Būtent taigi, prie Jonų bažnyčios prie Jonų ir Radvilų rūmų. Paskui kėlėsi toliau tas miesto centras prie dabartinės rotušės. Toliau ką mes matom dar? Mes matom pacų rūmus, ar ne? Mykolas Kazimieras Pacas 1660 metais, būdamas Lietuvos etmonas, išvadavo Vilnių iš Maskvėnų. Tai buvo didelė rimta pergalė. Po pirmos Lietuvos okupacijos sostinė buvo atgauta ir Mykolas Kazimieras Pacas buvo riterio kario, tokio, na, pasiaukojusio savo valstybei kario. Švento Kazimiero pėdom sekusio kario pavyzdys. Atsidavusio, labai religingo. Taip. Ir jo milžiniški rūmai išlikę. Ir kas dar mums būtų svarbu, kad visos tos erdvės iš tikrųjų yra prisodrintos istorijos. Jeigu mes pasižiūrėtume į pačią rotušę. Rotušiai posėdžiavo Lietuvių tautos aukščiausiai taryba 1794 metais.
ten vyko paskutinieji Lietuvos didžios kunigaikštystės gelbėjimo darbai. Prieš galutinius padalinimus. Taip, per tado kosiško sukilimą lietuviai elgėsi labai savarankiškai, jie sukūrė savo lietuvių tautos aukščiausiąją tarybą, lietuviškai vadino Radanai didžiausią Naradaus Lietuvos tuo metu, bet tai buvo tautos atstovybė, kuri vadovavo sukilimui su Mykolu Kleopu Oginskiu, su Mykolu Pranciškum Karpavičium, garsiausių pamokslininkų tuo metu abiejų tautų respublikoj. Tai buvo ir intelektualai, ir Vilniaus universiteto profesoriai, ir didikai, ir taip pat miestiečių trečiojo luomo atstovai. Jie visi kovėsi, gynėsi. Ten buvo iš esmės projektuojamas paskutinis Lietuvos didžiosios kunigaikštystės valstybės gynimas. Ir ta istorija iš esmės, na, buvo prisimenama. Ji įkvėpė ir modernios valstybės gimimą. Vilnius buvo, na, liudininkas istorijos tęstinumo. Kai Jonas Basanavičius sugrįžta į Vilnių, atvažiuoja į Vilnių, čia jau veikia 12 apaštalų, lietuvių intelektualų, ne visi jie kalba lietuviškai, bet jie visi pasiruošę gaivinti lietuvybę Vilniuje. Aha, gal čia tik pasakom, kad buvo įsikūrusi, na, tokia Vilniuje 12 apaštalų draugija, nes tiesiog žmonės išgirdė 12 apaštalų, staiga pradės įsivaizduoti, žinot, paskutinę vakarienę, tai gal biški paaiškinam, ar ne? Jie vadinami buvo 12 apaštalų, tai yra 20 amžiaus pati pradžia, o posėdžiaudavo jie beje Gedimino prospekte dabartiniam. O kurioje vietoj? Jurgio gatvėje, dabar kur yra centrinis paštas. Ten Domaševičiaus bute jie dažnai posėdžiaudavo. Deja, mes lentelės ten taip ir neturime. Tai 12 vyrų, po tam atrodo jų ir daugiau buvo. Jų buvo ir daugiau, jie rūpinos, jie palaikė ryšius paskui ir su Basanavičium ir su tais kitais atvykusiais lietuviais. Ten jungėsi ir Petras Vileišis, paskui tos tradicijos buvo perduodamos. Bet kas yra įdomu, ar ne, kad toks pavadinimas 12 Vilniaus apaštalų, kurie kiekvienas iš savo srities, kiekvienas kaip galėjo, kažkaip prisidėjo prie tos lietuvybės, nežinau, gal net nebūtinai puoselėjimo, bet net ir kūrimo tam tikrą prasme. Taip. Amžiaus pradžioje po carinės Rusijos tokio nustekenimo tikrai reikėjo daug ką ir kurti, bet kaip jūs paminėjot, kad jie net ne visi, kaip suprantu, lietuviškai mokėjo. Ne visi mokėjo, bet visi buvo lietuvybės patriotai. Tai va, kaip įdomu, kad pasikeičia tą sąvoką, kas yra lietuvis, dabar ar tu lietuvis, koks tu lietuvis, jeigu tu nekalbi, ar ne, o tada va, lietuvybės patriotai nebuvo. Taip, bet jie matė ir lietuvišką Vilnių. Perspektyva buvo lietuviškas Vilnius ir lietuviškas Vilnius. Tai nebuvo aršus nacionalizmas. Basanavičius, Jonas Basanavičius buvo už tautų sugyvenimą, už visų tautų sugyvenimą. Ne kartą jis yra užstojęs Vilniaus žydus ir prieš Lenkų legionus. Ir taip toliau. Čia buvo, iš tikrųjų, lietuviai buvo už labai tolerantišką Vilniaus tvarkymą. Bet Jonas Basanavičius iš esmės Vilniuje subrandina Lietuvos savarankiškumo, ne, autonomijos tuo metu idėja, tik tokia buvo įmanoma. Per penktųjų metų revoliuciją didysis Vilniaus Seimas yra Jono Basanavičiaus idėja. Ir čia jau lentelę mes turime. Čia turime lentelę, čia iš tikrųjų labai svarbus miesto salė, tuo metu neseniai jinai buvo pastatyta. Tai yra dabartinė filharmonija. Taip, į kurią suvažiuoja beveik 2000 lietuvių iš visos Lietuvos. Skirtingų pažiūrų, skirtingų luomų žmonės. Ir jie iš esmės skelbia Lietuvos autonomiją. Jie nori, kad Lietuva tvarkytųsi kaip savaranki bendruomenė, savaranki politinė tauta jau, turėdama savo mokyklas, savo tvarką ir ateity, Lietuvos ateitis numatoma su Seimu Vilniuje. Kad ir carinės Rusijos imperijos sudėty, bet autonomiška bendruomenė su Seimu Vilniuje. Seimas tuo metu buvo politinės tautos šerdis. Tauta yra laisva ir yra tauta, politinė tauta, jeigu jinai nusistato tvarką savo žemėje. Tai Seimas, parlamentas yra tas tautos atstovybė, kuri nustato tvarką. Patys lietuviai susitarė, kaip jie tvarkys savo mokyklą, savo kultūrinį gyvenimą, savo ūkinį gyvenimą. Ir šita idėja savarankiškumo Vilniaus Seimo, paskui tas suvažiavimas, lietuvių suvažiavimas, didžiuoju Vilniaus Seimų pavadinimas, irgi neatsitiktinai. Tai vat šitam kely, ar ne, tarp katedros ir rasų kapinių yra labai svarbi mūsų, na,
politinės istorijos, modernios istorijos vieta. Be Didžiojo Vilniaus Seimo vargu ar būtų ir 18 metai su nepriklausomybė. Didysis Vilniaus Seimas vyko dabartinėje filharmonijoje, tuo metu vadintoje miesto salėje, o dabar priešais ten daug metų buvo automobilių stovėjimo aikštelė, tuo metu, kai vyko Didysis Vilniaus Seimas ir tarpukariu ir dar kai, na, karo metais, ten stovėjo pastatas, ar ne, tame pastate buvo, kiek žinau, ir knygynai, nes aš kalbėjau su žmonėmis, kurie prisimena, kad ten dar pirkdavo knygas. Na, žodžiu, buvo gyvenamasis pastatas su administracinėm patalpom, pokariu buvo nušluotas nuo žemės paviršiaus, automobilių stovėjimo aikštelė ir štai, kada mes minėjome šimtmetį, tenais atsiduria, pastatomas, yra daktaras Jonas Basanavičius, jo skulptūra. Ar ta vieta jūsų manimo arba žiniomis yra pasirinkta vien dėl to, kad gražu, ar čia kažkokia simbolinė prasme, o galbūt daktaras Jonas Basanavičius tą gatvę dažnai ir praeidavo? Ta gatvė praeidavo, tai buvo paskutinis Jono Basanavičiaus kelias, ar ne? Tai yra labai simboliška erdvė. Ir šitą idėją pats gyniau, karštai gyniau Vilniaus taryboje. Ir daug oponentų turėjau, mėginau įtikinti, ne visus įtikinau. Bet šitą idėją nešiojosi mano bičiulis, vyresnis bičiulis ir kolega, pirmasis urbanistikos ministras nepriklausomos Lietuvos Algimantas Nasvytis. Tai buvo jo idėja, kad tai yra labai stipri architektūriškai ir semantiškai Vilniaus vieta, kurioje turėtų atsirast kada nors Jonas Basanavičius. Nes tai yra sankirta ir sakralių kelių, ir politinių kelių sankirta Vilniuje. Ir jeigu mes ieškotume modernaus lietuvio, kuris su Vilniaus senamiesčiu ypatingai yra susijęs, turbūt Jonas Basanavičius būtų pirmas. Antras gal būtų Mikalojus Konstantinas Čiurlionis. Bet va, Basanavičiai, kad mes atradom vietą senamiesti, o ne kur nors milžiniškoje erdvėje, milžiniškoje aikštėje. A čia buvo ir tokių planų? Buvo planų. Buvo siūlymų kolegų, kad reikia didelio paminklo dideliai modernioje aikštėje. O kur čia ta aikštė galėtų būti tame mažame Vilniuje? Na, bet kur yra tų dabar naujesnių gatvių, plačių prospektų. A, mes apie tuos kalbam, ar ne? Taip, buvo visokių idėjų buvo, bet man kaip Vilniečiui labai svarbu, kad Basanavičius būtent atsirado tenai, toje erdvėje. Ir tai yra, na, iš tikrųjų Vilniaus politinio kelio, kelio ir Lietuvos politinio kelio tam tikras ženklas, labai svarbus. Basanavičiaus didžiausias kūrinys politinis ir buvo Didysis Vilniaus Seimas. Jau paskui, atkuriant valstybę, jis buvo simbolinė figūra, bet jau veikia jaunesni. Jau veikia jaunesni už Basanavičių žmonės. Jūs paminėjote, kad ta erdvė priešais filharmonija yra ir sakralinė prasme svarbi. Ką jūs turite minyje, ar tai, kad ten kertasi ir bizantiškoji kultūra, na, stačiatikiai ir katalikai, nes šiaip tai labai įdomus dalykas, tikrai ne visi vilniečiai atkreipia dėmesį, kad jeigu mes taip daliname senamiestį į dvi pusės, tarkime nuo Aušros vartų į kairę pusę ir į dešinę pusę, tai visos senamiesčio cerkvės yra dešinėje, ar ne? O kairėje? Cerkvė nėra. Taip, tuo metu Vilnius taip skilo į rusišką miestą. Rusėnišką, na, tuo metu rusiško, jis buvo ir vadinamas ir rusiško. Rusėnai buvo įvairiai vadinami, bet taip, tai ne maskvėnai, tai mūsų rusėnai. Bet kita pusė buvo katalikiška, lietuviška. Ir čia tas junginys svarbus, bet ten pasižiūrėkite, yra bazilijonų vartai. Taip. Už bazilijonų visa istorija yra filomatų filaretų, Adomas Mickevičius, kovos už laisvę, ten Simonas Konarskis, kalėjas, ten yra laisvių kovų ir sakralus, tik jų sakralus, bazilijonų vienolynas, Šventosios Trejybės cerkvė. Ten yra irgi labai, labai svarbi vieta Vilniaus. Aušros vartai, tai yra kelias į Aušros vartus, ar ne? Tai vat visas šitas mazgas, kelių takų mazgas, turi labai stiprią semantinę erdvę, stipriai pažymėtą. Tai vat Algimanto Nasvyčio ta idėja, puiku, kad buvo įgyvendinta. Ir pasižiūrėkime toliau, Aušros vartai. Ir Aušros vartų
prieangis, pats prieangis yra tiesiogiai susijęs su mūsų laisvės gynimu, nepriklausomybės ir atkūrimu ir senosios valstybės gynimu. Ką jūs vadinat prieangį? Tais laiptais kylant kilti aušros vartus? Patys pastatai prieš aušros vartus. Aha. Mes iki šiol neturim lentelės. Įkalbinėjau Vilniaus merą Remigijų Šimašių dar seniai prieš 18 metus, kad būtų puiku pakabinti dar tais jubiliejiniais metais lentelę prie pastato aušros vartų 19 numerio. Ten buvo vadinamieji popų namai, kur Lietuvių mokslo draugija išsinomojo patalpas, gavo patalpas tose popų namuose ir ten atsikėlė, beje, gal gavo patalpas net iš kapsuko vyriausybės tuo metu, iš bolševikinės vyriausybės. Nes kapsukas matė Joną Basanavičių kaip muziejaus direktorių ir Basanavičius sutiko būt Lietuvių mokslo draugijos muziejaus direktoriumi. Gavo patalpas ir tose patalpose Jonas Basanavičius ir gyveno, ten buvo ir draugijos turtas, draugijos biblioteka, muziejiniai eksponatai ir ten posėdžiavo Lietuvos taryba. Tai aušros vartų 19. 19. Aušros vartų 19, pastatas ne prie pat aušros vartų, o antras. Jeigu nuo aušros vartų žiūrėtume, dešinėje pusėje. O čia tokios problemos, aš taip jau priklausiu, daug kas labai sako, nėra lentelė, o čia tokia problema lentelė pakabinta, aš va, tiesiog bandau suvokti, čia yra brangu, sunku suderinti, kame čia problemos yra, kad žinoma konkreti vieta, svarbi vieta ir tokios bėdos dėl lentelės. Problema ta, kad Vilniaus savivaldybė nenori įgyti savarankiškos atminties politikos. Vilniaus savivaldybė daugiau aptarnauja. Jeigu atsirastų iniciatyva, na, pavyzdžiui, Vilniaus klubas, Vilniaus verslininkai sakytų, mes mokam, mes norim čia pakabinti lentą, tada praeitų gal metai derinimo, įvairių svarstymų ir taip toliau, ir ta lenta atsirastų. Supratau. Lygiai taip daro mūsų ambasados. Ambasadoriai nusimato vietą ir sako, čia mes norėtume ar Tbilisio skvero, ar Tbilisio parko žvėrynę, ir tada prasideda derybos. Tai vat pati iniciatyvos labai retai imasi Vilniaus savivaldybė. Mėginome kažką pakeisti praėjusioj kadencijoj. Tai žodžiu, tiesiog reikėtų kokios iniciatyvios organizacijos, kuri pasakytų, mes apsijėmom, mes darom, tiesiog duokit leidimą. Gaila, bet yra taip. Supratau. Pati savivaldybė kol kas nesiema šitų dalykų, tai va ten turėtų atsirasti lentelė, bet ten yra ir paradoksalus dalykas. Ten galėjo būti paskelbtas nepriklausomybės aktas. Čia labai įdomi detalė. Ir nutiko tik dėl to, kad Jonui Basanavičiui pritrūko malkų. Bet ten... jisai iš jo autobiografijos skaitant atrodo, kad jis nebuvo labai toksai dosnus, ar ne? Ir kad jam kažkaip taip pat labai rūpėjo suskaičiuoti tas malkas. Na, sunkiai, turėkim galvoj, pirmasis pasaulinis karas. Ir maisto produktų stigo, ir kuro stigo, ir Jonui Basanavičiui reikia išgyventi. O tokia charakteristika kaip šikštus jam netinkama? Jis iš Suduvos. Tu supratau. Jis iš Suduvos, bet jis ir nemažai aukodavo, bendriem reikalam. Tai čia vienas dalykas taupimas buity, kitas dalykas Lietuvos reikalam, pasiaukojimas ir visa kita. Žodžiu, 18 metų vasaris, šalta, bjauru, malkas, prieš malkas tai posėdžiai, prieš tai posėdžiai vyko tenai, tuose namuose, popų namuose, Basanavičiaus bute. Ir staiga nutarė jie, kad per šaltą ir grįžo į dabartinį vasario 16-osios pastatą, ar ne? Signatarų dabartiniai namai iš Štralio kavinė. Virš Štralio kavinės ten buvo nukentėjusių nuo karo šalpos draugija, Lietuvių šalpos draugija, su Smetonos vadovaujama, ir ten jau Smetonos aplinkoje vyko posėdis, kuriame ir buvo paskelta nepriklausomybė. Tai tam tikra prasme, čia yra atsitiktinumas, kažkoks aplinkybių susiklostimas, kad būtent tenais Pilies gatvėje buvo pasirašytas nepriklausomybės aktas, nes pagal visą tokią nuoseklę logiką, tai posėdžiavo, tarėsi ir tikriausiai, kad jeigu ne tos malkos, tai būtų pasirašę aušros vartų 19. Taip, nes simbolinės vietos nebuvo ieškoma tuo metu, kur jie glaudėsi, kur posėdžiavo Lietuvos taryba apskritai. Mes turėtume pažymėti visas vietas. Vilniaus savivaldybė įteikiau sąrašą, su istorikais ilgai derinom, nes nebuvo nustatytos visos vietos, identifikuotos. Istorikas Antanas Tyla mėgino šitai padaryti, bet ir tai, kai kur buvo tokių klausimų, ar tikrai tam pastate ar ne tam pastate. Pirmieji posėdžiai Lietuvos tarybos, buvo įsteigta Lietuvos taryba dabartiniam Rusų dramos teatre, tuo metu miesto teatro salėje,
ir jinai liko be jokių patalpų, be nieko okupacijos metais. Ir posėdžiai vyko tiesiog, kur buvo įmanoma prisiglaust. Lydos gatvėje, kur pirmoji pradžios mokykla, Pranciškonų vienuolynė. O ten lenta yra? Ten lenta nėra Lietuvos tarybai, ten yra... Pirmajai mokyklai. Bet kad ten posėdžiavo Lietuvos taryba ir svarstė Lietuvos atkūrimo reikalus, valstybės atkūrimo reikalus, ten jokio ženklo nėra. Kad ten gyveno Jonas Basanavičius, kad ten veikė Lietuvių mokslo draugija ir buvo jos archyvas. Kad ten Simonas Daukantas gyvendamas greičiausiai parašė pirmąją lietuvišką Lietuvos istoriją, darbų senųjų lietuvių ir žemaičių, mes irgi šito neturim. Yra Vytauto Merkio nustatyta, kad Simonas Daukantas būtent ten gyveno ir rašė. Tai vat, Lydos gatvės tas pastas labai svarbus. Dar labai svarbus numeris yra Gedimino prospekto 24 numeris, ten Jonas Vileišis. Turėjo savo butą, kuriame irgi posėdžiavo Lietuvos taryba. Ir nekartą ten buvo svarstyti esminiai Lietuvos ateities klausimai. Ir žinoma, jau dabar atsirado lenta ir džiugu, kad atsirado, šiek tiek ir vyriausybė prisidėjo. Tai yra pastatas buvęs Švento Jurgio 13 numeris. Gedimino prospekte dabar prieš buvusi centrinį knygyną. Tas plotelis, dabar blyninė tenai, centrinis knygynas ir kokioj gatvės pusėje buvęs vaikų pasaulis. Ar ne? Tai vat, toj aikšteliai stovėjo dar ir po antrojo karo buvo griuvėsiai teismų rūmų. Cariniais laikais buvo statyti teismų rūmai, vokiečių administracija padovanojo Lietuvos tarybai, lietuviams, ir ten jau vyko Lietuvos valstybės tarybos posėdžiai, paskelbus nepriklausomybę, ten buvo formuojamos vyriausybės pirmosios ir ten sėdėjo pirmieji mūsų premjerai ir Augustinas Valdemaras ir Mykolas Šleževičius. Iš esmės, tai buvo modernios valstybės kūrimo centras. O dabar pastatas neišlikęs. Net nėra, bet dar įdomu yra tai, kad tarpukariu, lenkų valdymo metais, ten buvo vadinamasis karininkų, garnizono kazino, taip, ar ne, taip, tokia kaip taip. Karininkų ramovė, čia mes apie tą patį pastatą kalbame. Tai iš tiesų mūsų laikas jau visiškai baigėsi, bet mes nuėjom nuo katedros, per Pilies gatvę, iki Filharmonijos, aplink Aušros vartus, sužinom, kur gyveno Basanavičius, užsukome į Lydos gatvę ir keletą vietų paminėjome Gedmino prospekte, nuo Rasų kapinės, tai jau čia, manau, kad visiems žinomas faktas, kad ten yra palaidota daugybė Lietuvą kūrusių ir prie to, kad šiandien mes gyvename Lietuvoje prisidėjusių žmonių. Tikrai tų vietų yra ir daugiau, bet mūsų laikas yra ribotas, bet manau, kad jeigu jūs tai, gerbiami klausytojai, kartu su savo šeimos nariais, apeisite, tai jau tikrai liksite daug sužinoję ir daug pamatę. Tai ką, tikrai labai ačiū Dariau jums, kad papasakojote tiek apie savo idėją valstybingumo eisenos, valstybingumo kelią, tiek apie gal ne visai taip plačiai visuomeniai žinomas su čia tema susijusias vietas. Manau, kad nubraižėte puikų maršrutą. Ar dar kažkas, ką labai norėtumėt pasakyti trumpai, o aš jūsų nepaklausiu. Tiesiog vilniečiai ir lietuviai turėtų mokyti skaityti Vilniaus tekstą, Vilniaus knygą. Tai va to šiek linkėčiau mums visiems. Ačiū labai. Primenu, kad šiandien studijoje viešėjo Vilniaus universiteto dėstytojas, kultūros istorikas Darius Kuolys, su jumis bendravau aš, Gabija Lunevičiūtė. Iki. Ekskursija su Gabija.